Labas iš ryto, ankstyvas rytas, apie 4:30, atvažiavau į savo pleikę pasidarytą, pasėdėti su plūdinukė, pabandyti kažką pagauti. Ruošiam jaukus. Turiu kruopų sėjęs, žirnius su perlinėm kruopom. Čia truputį stambesniam pašarui. O dar traperio linkaras. Smulkesniam pašarui su kvapais, kad prikvies du žuvų. Kvepia tai gerai. Ką turi šitas marcipaninis, tai kvapa gera. Pradžiai daug nemaišau, kad visada neaišku, kaip čia sukibim. Jeigu ką, visada pasidarysiu dar daugiau. Tai jeigu truputį pastovi, einu ruoštis vietą, meškerė. Žiūrėsiu su 5 metrų, boloninė meškerė, su tokia žeminė rytukė, su plūdė iš plunksnas pasidaryta. Svarelis, kabliukas 5 numerį, ovalas 0,25. Biškį pasikeičiau į storesnį, nes čia be proto daug žolių ir jeigu žuvis užkimba, tenka lupti per žolės. Per jėgą, kaip sakant. Nėra ko smulkintis. Ir truputį kruopų. Stambesniam pašarui. Startinis šėrimas baigtas. Dėsim masalą ir žvejosim. Dedam pradžiai slieką pabandyti. Slieką čia neblogai kimba šiemet. Gal suveiks ir šiandien. Vat pirmas banditas iškyba ešerys. Varyk. Kažkas pradėjo kabinėtis truputį. Judint plūdę, judina žolės. Bet nieko rimta kol kas nekimba. Matyt, pradėjo žuvusi pašarą reaguoti. Ai. Vakar ir šiandien jau šiokios tokios orų permainos prasidėjo. Gal dėl to žuvim čia nebaisiai rūpi maitintis. Nes po šitų karščių savaitės vakar atvėso jau. Šiandien 11 šilumos jau rodė ryte. Nebe 17 kaip būdavo. O diena irgi šils tik tai gal iki 15, jeigu neklystu. Ir truputį atvėso. Tai žuvim turbūt neįnauda šitas. Nu, bet tęsiam, žvejojam.
Gal vis tiek kažkas susigundys. Liniukas pirmas. Štai nedidukas. Bet užkybo jau smagu. Toks nedidelis, tai nekankinu ir pats pabėgo. Nu ir gerai padarė. Atsidarau su linais. Nors labai mažas, bet jau yra Linux. Jau smagu. Reiškia, vaikšto. Žuvis vaikšto, jaukas dirba. Viskas tvarkoja. Lauksim didesnių kibimų. Rimtesnių egzempliorių. Didesnis egzempliorius iš karto. Eiktis. Jau atrodė porimtis kibimas. Štai tokia. Raudikė. Дальше. Эйц. Эшерюнас. Ką jūs čia veikiat tokie? Tokia didumo. Visas lieka nugriaužė. Po kiek laiko, po 2,5 gal valandos nekibos, užkybo dar toks karšiokas. Jau kameras buvo užjungęs visas, net nenusifilmavo kibimo. Keliau. Kažkaip jau buvo pilnai apstoję kipti. Nelabai tikėjausi. Buvo užmetęs, o čia pasižiūriu, plūdės nebėra. Jau žolės įnešta. Nieks nebekybina. Užsisėdėjau truputį jau 10 valandų kažkur. Visai nemažai čia pasėdėjau. Ir tik 2 žuvis. Vienas lynas, vienas karšiokas. Nu, sunki žvejyba. Oras pasidarė toks. Vėjas labai stiprus. Turėtų būti iš šiaurės pusės. Bet tos orų permainos, man atrodo, čia žuvim susuko protą ir jos nelabai nori kipti. Nesvarbu, turbūt kokį pašarą jom paduosi, jeigu nesimaitina, tai nekimba tiesiog. Taip jau būna žvejyboj. Tai ką, keliausiu aš namo. Ačiū jums, kad žiūrit, kad komentuojat ir susitiksim sekantį kartą. Iki.